pristatome Erasmus Plus programos finansuojamo bendradarbiavimo partnerysčių projekto MIREST audio įrašus. Projekto metu mūsų mokytojai kartu su psichologais organizavo kūrybinės dirbtuves garbingo amžiaus asmenims, kurie COVID-19 pandemijos metu išgyveno stresą, tačiau rado savyje jėgų atsitiesti. Šiuose įrašuose pateikiami asmeniniai dalyvių liudijimai, kuriuose jie atvira širdimi apibūdino savo gyvenimą, emocijas ir sunkumus, su kuriais susidūrė tomis dienomis, o taip pat, kas jiems padėjo išgyventi pandemijos laikotarpį. Mano vardas Jonas. Man 67 metai, esu senjoras, našlys, 40 metų pradirbęs fizikos mokytoju. 2021 metų spalį susirgau COVID-19 virusu. Liga prasidėjo spalio pabaigoje nuo gerklės perštėjimo. Tačiau po kelių dienų pradėjo gelti raumenis, sutriko miegas, pavykdavo pamiegoti kelias valandas, o po kelių parų nemiga užvaldė organizmą. Atsirado nesiliaujantis galvos skausmas, ėmė skaudėti akių dugnus. Netrukus sužinojau, kad koronavirusu susirgo artimas mano bičiulis, su kuriuo neseniai buvome susitikę. Tuomet užsiregistravau COVID-19 testui mobiliajame patikros punkte ir jau kitą dieną gavau atsakymą – sergu. Galvos skausmas stiprėjo, nepadėjo jokie vaistai. Nulatinė nemiga, kaip ir šokinėjanti kūno temperatūra, alino organizmą. Sveikatai prastėjant, po 4 sunkių dienų nusprendžiau kviesti greitosios pagalbos medikus. Atvykę, jie patarė gerti daugiau skysčių, turėtų sumažėti galvos skausmai. Nepadėjo. Galvos skausmai stiprėjo. Po kelių dienų buvau išvežtas į ligoninę. Tuomet džiaugiausi, kad mane užklupusi korona nebuvo tokia stipri, jog būčiau perkeltas į reanimaciją. Neprireikė ventiliuoti plaučių, mano organizmą iškankinės skausmai rimo reguliariai švirkščiant vaistus. Tačiau prisiminus nesibaigianti galvos skausmą, silpnumą, kai negali net kojos iš lovos iškelti, nemiga ir kitas grėsmingos ligos patirtis, kyla siaubas. Atlaikęs pavojingą virusą, pastaruoju metu stengiuosi pasivaikščioti lauke bent porą kartų per dieną. Treniruoju nusilpusį organizmą ir COVID-19 pažeistus plaučius. Aš tikiu, kad atkakliai dirbant, buvusią sveikatą, po truputį pavyks atgauti. Tiesa, dar ir dabar vis dar jaučiu staigę atsirandantį silpnumą. Nors sveikata jau po truputį taisosi, bet jaučiuosi blogai. Atsirado baimė gyventi, baimė susitikti ir iš viso ką nors veikti. Vengiu susitikti su šeimos nariais, draugais. Dienas leidžiu vienas ir jaučiu vis prastėjančią emocinę sveikatą. Išgyventi šį laikotarpį man padėjo judėjimas. Labiausiai džiaugiuosi, kad visą gyvenimą mėgau fizinį krūvį. Tai gyjant labai padėjo vaikščiojimas. Nors pradėjau nuo nedidelių atstumų, dabar įveikiu jau po kelis kilometrus per dieną. Aš buvęs mokytojas, todėl labai mėgstu skaityti. Šiuo laikotarpiu mane gelbėjo literatūra. Perskaičiau daug naujų knygų ir net dar kartą atsiverčiau jaunystėje skaitytas knygas. Netyčia per televiziją pamačiau skelbimą apie senjorų pagalbos liniją. Prisiverčiau paskambinti ir tai man suteikė galimybę sumažinti vienišumo jausmą ir pabūti kartu. Keista, bet ir vienas skambutis per savaitę, naujas atsiradęs ryšys, draugiškas, nepamokslaujantis pašnekovas, pasiruošęs pasidžiaugti ir palydėti kartu, suteikė vilties. Bendraudamas su senjoru linijos konsultantu, jo paskatintas, atsiribojau nuo neigiamų žinių srauto,
nes pastebėjau, kad jis veikia neigiamai. Taip sumažėjo nerimas ir atsirado noras gyventi buvusį gyvenimą.